Pažiūrėk, kas padaryta. Va. Visi nusukiotino. Va. Kas dirbo vakar? Nu, kas dirbo? Kuri pamaina vakar buvo? Kas dirbo vakar? A, nematėjai šitam, nematėjai grafikė? Valė. Valė. A, girdi man tai. O tavo atrodo, kad valė. Nu, neatrodo, nu. Nu, neatrodo, kad valė. Nu, nei kad valė, nei kad valys neatrodo. Bent grikius va tuo sugebėjo. Bulgurą jau viskas, iki bulgurą rankos nedėjo. Pažiūrėk. Čia vienaip uždėta, čia kitaip. Nepaliesi, nelės. Išdėlioti, belekai, bėgis nesutvarkytas. Nervas ima, žinok, negaliu. Čia nežinau, čia viską iš naujo reikia daryti. Žinai ką, einam nuo pradžių, pradedam. Einam nuo pradžių. Ir eisim iki vaisių, kol bananus. Kol bananus išdėliosim, kol vaisius išdėliosim. Tu tą pusę, aš tą pusę. Davai. Gerai? Dar netidarė, ne liktai. Dar nėra liktais nieko. Na, aš nebesuprantu, palauk, ar čia Lidlas mes, ar Lidlė dirbam, ar Digi Marti? Čia tie savininkai keičias pastoviai, mum tik tuos, va, tik tie keičias vieną. Nes aš ateinu vieną dieną, man Lidlas, antrą dieną, ar čia kažkaip biški Lidlas vienai dienai, gal dviem, trim pasikeitė? Žinok, tu manęs neklausk, vaikelė, aš čia dirbu dar tik tris metus, tai dar, dar nepagaunu. Aš myliu savo darbą irgi kažkaip nekreipiu dėmesio. Laimingi laiko neskaičiuoja, žinai? Aš žinai, kitaip pasakysiu. Laimingi, kaip tik laiko neskaičiuoju. O klausyk, geltonų mėgstukų visą laiką ateina. Tu jiem duodi į skolą ar neduodi tu jiem? Tam ne, neduodi. Aš niekam neduodu. Aš sąsiuvinį rašaus, bet jisai gražint negražina. Aš galvojau, tu duodi irgi. Tu neduodi? Aš tai ne. Nu yra geras, ką? Nu, bet tokie žmo... Aš jiem gerą noriu. Ir daugiau pas mane jis negaus ant skolos. Bet toks inteligentas, taip. Su ploščiu matys, pasitimpęs jisai visada. Jo. Viskas nuvalė iki darbo. Labas rytis. Žinai, kad jei berniukas pirmas bus bloga diena? Žinau. Tai aš klausiu, ką dary. Gal, tu. Ei, 2-5 alfa 4. Aha. Pereikit pas mane į kasą, šitą nedirbo, na. Labas rytis. Sveiki. Galit pereiti į aną. Aš irgi perėsiu? Ne, tai... Mergaitė, ateikit. Jo. Tai jūs būkit čia dabar tada. Nu, mergaitė ne per jauna tokiems vitaminams, ką? Kiek metų turėsit? Pakankamai. O kas yra, kokie simptomai? Niežulys. O kurios vietos? Į dušą reikia dažniau. Dokumentą parodykit man. Kokie piniginė su katinu? Parodykit kolegai man. Kokie parodykit? Čia kaip tu turėjai. Oho. Nu. Nu jau tikra dama. Oi. Nerandat? Mai jau to. Tai ten ir nereikia tam. Nereikia tam. Jau pasimatymai ima tuos belgiškus, skaniuosius, brangiuosius. Ai, nu tai jau ne, paišlaidausi čia iš pačio ryto. Žiūrėk, raiso, o tie kokie geri, žinok. Šitie labai tarp kitko, geri. Tarp kitko, mano Aldona nupirko tu. Nu žinok, kaip skaniai susivalgė. Žinai, kas skaniai yra, jeigu įdedi paštetą ar dar kažką tokį kaip indelį. Jo. Nu labai skaniai, aš turiu receptą, man atrodo. Klausyk, tu man gal atsiūsi tą receptą. Aš tuoj žiūriu dabar. Mes, Aldona, žinok, vakarai įsijungiam teliką, kažkaip galvojam pasidaryti kokį užkanduką gal ar ką. Pala, tai jau ieško. Nerandu, žinok. Nu taip, mai galas po to tada. Nesvarbu. Taip. Tęsim. Gerai. Jau krepšinio FIFA nebūsi. Jeftokas gražiausias, ne? Gerai, viskas. Ai. Ne, palauk. Koks šitos kodas yra? 2021 04 07. Ne. Taip. Palauk. 2-0-2-1-04-07. Tas, aš sakau, nes aš vakar mušiau. Bet dabar visi perka šitos, kas čia yra? Taigi, šitas gertėja festivalis gitas jų. Koks festivalis? Nu, tas dvyliktokam, kur...
Nu, jiem ruošiasi egzaminam gyje. Ai, girdėjau kažką nu, siuntę, žinutę. Man kažkaip lyg kažkas skambėjo vienoje varpai, bet aš nežinau, kurioje parapijoje. Jo, bet kaip ten dvyliktokajam, aš pagalvojau dabar šiais metais, nei paskutinio skambučio. Nei šimtadienio. Nei šimtadienio, nieko. Kas beliko, va tokie nuotoliniai. Na. Bet tu pabandyk dabar dvyliktoką nuvaryti į dvyliktąją klasę į mokyklą. Aiktų, Mes eidavom 30 km. 30 km eidavom į mokyklą, eidavom į karvę, nešdavomės, nes gertuvių nebūdavo. Tam, kad atsigert, pasimelžt. Kol nueidavom visą kelią, karvė krisdavo prie mokyklos, kiek išsekus būdavo. O mes jaunystėj eidavom basom, peškom per ražienas. Ir da tu gaut blogą pažymį, da tėvas vinių primėtis tau, kad prasidurtum kojas. Nu, dabar jau pavaikščiot negalit, ne? Nu. Neu kojos, kam duotas karalaičiam kojas jau dabar. Jo. Tai nieko. Man žinai, spėk, kiek man kilometrų reikėdavo. Spėk, kiek kilometrų man į mokyklą reikėdavo. 30. Mažiau, man 25 reikėdavo mes, važiuodavom su arkliu. Nes miškas buvo. Taip, ne, pro mišką mum trumpiau, bet arkliukas labai susibraždavo nuo šakų Taip. Veidą. Jisai aplinkui mum apvažiuoti reikėdavo. Arkliukas kartu su mumis eidavo iki 6 klasės. O kas paskui buvo? Jis į profkę perėjo paskui. A, mačiau, ambinietį mačiau, sakau. Taip, 98 laida. Jo. Gerai, 9.42 bus. Aš labai atsiprašau, gal žinot, kur tualetas yra? Kali kur pasakyt? Tualetas yra? Čia mižykla pas mus yra, pas mus jau, tik atėjot jau pas mus tik pamyš, taip? Ne. Jis perkat kažką? Nu, kol kas ne, vėliau gal mes pirksiu. Tai gerai, reikia nusipirkti bulgarkę. Va, paima bulgarkę. Bet nusiperkat. Atsinešat kodą, parodot mums, mes pasakysim tualeto kodą, gerai? Eikit į kasą. A gali gal dabar pasakyt kodą? O nusipirkot bulgarkę dabar? Nusipirkau. Gerai, grįž, ateik. Nueisit į tarnybinį, pasakykit kodą. Mhm. Pamatysit žmogų sėdi, sakykit tam žmogui aš. Aha. Nueikit, sakykit, jo, pasakysit jums kažką. Labai. Aha, atsiprašau. Ką sakė? Jo, sakė esu. Esu, labai esu. Gerai. Aha. Palauk, dabar reikia trečio žodžio kodo. Taip, dabar turi du kodus jau. Aš esu, taip. Dabar eini pas jį vėl. Taip. Trečias kodas yra myžinius. Ir visus kartu kodus susakai jam. Jo. Aš esu myžinius. Jo. Nu, supratau, gerai, eik. Ačiū. Ne, eik rimtai pasakyk, eik pasakyk. Pareina, pareik. Aha, sakė, tu pats. Romka dirbo. Duot? Romka dirbo. Ai, aš labai prašau. Sausiukais toksai? Sausiukais. Tu pats sako. Gerai, dabar žiūrėk. Romka kiekvieną kartą kažką sugalvoja naujo. Dabar žiūrėk. Aš dabar... nusipirksiu tą bulgarkę, gali tik pasakyti? ne, tos bulgarkės. Taigi tualetas, va. Dabar. Kur? Va, tiesiai. Ačiū labai. Man nelaiko nervus. Eina per tas prekes, čiupinėja, sukinėja. Pasižiūrėk, kaip atrodo, kokie rūbai. Kiek tau metų atrodo? Man atrodo, kad čia yra tarp 8 klasės ir tarp 40. Ir tarp pensijinio amžiaus. Nu jo, pasižiūrėk, kaip klibikščiuoja, kaip rankos dreba, negali išsirinkti. Na. Turi skaityti etiketę kiekvieną. Ir nepasidažius, ir no. nesusiriš. Kiek viską girdžiu. Nu, tai gerai. Atrodo, kam ir čia baisi. Kažkur pamelavau, kažkur. Nu, jie. Prie pieno, matai? Nu. Nu, ir ką jis ten daro dabar? Žiūrėk, jisai dar atrodo, kad mums čia sąlygas statys, kad nepirks to pieno. Nu, imsi tu tą pieną, nu. Na, ir kur tu dinksi be pieno? Nu, va, ir pasiėmė. Pažiūrėk, bet kokį pasiėmė. Žiūrėk, grįžta atgal. Nu. Pusantro pasiėmė procentų ribumą. Nu, tu dabar man pabandyk padėti kitą lentyną. Tai tu dabar atėjai su ledais pas mane, tai ko tu laukiai visą laiką? Ko? Su ledais atėjo? Su ledais atėjo, tuos ledus išsitirpsta, tai taugiai tirpsta, ko tu nesakai nieko? Nu kam tu lauki? Taigi su... Pirmas. Ko tu nesakai nieko, ką? Tai aš pirmas atėjau iš pat pradžių. Kas liko, kas iš tų ledų liko, viskas, tirpaliukas liko. Ištirpa, taip, bet aš pirmas atėjau, aš atsistojau, paskui susišnekėjot labai. Koks pirmas? Kas susišnekėjo? Ko susišnekėjo tau? Ko čia, akis draskai? Aš galiu eiti. Palauk, palauk, tu irgi čia įsivėlusi. Tu liudininkė.
Aš galiu eit pasikeist gal tiesiog. Viskas. Tai kiek tu dar ledu atitirpint šiandien čia nori, ką? Vieną dar tau negaila. Tai gerai, tai eik atidaryk šaldytuvą, palik. Nu kur tu eini dabar, aš tau ar leidau? Tai gerai, šitas man tinka ir viskas. Ar valgysi tu jį? Valgysiu. Išmesi. Valgysiu, man tinka. Eik greitai. Nu. A gali greičiau su tuo ledu? Nu, kur tu nu, kažką... Gerai, viskas pasiėmė. Kur čia davėsi? Dabar kai bėgau, gal užpildžiau, nežinau kažkur. Šitie vitaminai buvo, mergaitė. Šitie. Magnis. Mhm. Smegenų veiklai prieš egzaminus. Gal jų magnio trūksta? O magnis nėra, kad raumenim kažkaip? Ne, yra nervų sistemai, širdžiai, kraujagyslė. Kartu su B vitaminais. Mhm. Magnis yra mineralas. Nereikia, gal namie turi. Bus nuo manęs. Bet jūs nuskanavot? Gerai. Nu, tai nuskanavom, ne, vėl tu išsinešiu. Galvai? Palauk draugo, nu. Mes nepažįstam. Eik, ko tu lauki? Tai ko tu lauki, jeigu jūs nepažįstame? Nu, tai mes galvojam draugai. Vienas ledą perka, nepasako, nepasiprašo. Kaip su mažais vaikais matai? Atrodo. A girdi, vat ką daro nuotolinis. Nėra to bendravimo. Tu tarp kitko per kitos žirniukus? Aš tai nežinok. Aš kaip kada? Man yra... Man nieko jie, nieko. Į mišrainę gerai. Į mišrainės gerai, į sriubas aš kitus dedu. Aš vienų jų nevalgau, pavyzdžiui. Yra... Aš žinok, šiaip žirnelių nelabai, nes... Aš tuos, čia... kur su žirneliais perku, kur gerai, ant... gerai, kad jie uždėti yra, nes čia, ką pasileistų, jis labai orą gadina, žinok, kad pas mus jis... Perdžiu daug norės. Taip, taip. Tai mane gėdė. Jis mes jį vadinam... Mes jį vadinam dujininkų pas mus. Avarinė tarnyba pas tai čia laksto, gedo prospektą. Pas mane juokės jie, kad mažuoja. Aną kartą paskambinam, sako, pas mus dujų nuotėkis. Atvažiuoja, sako, kur dujų nuotėkis, aš jį pirštų rodau į tą. Aha. O ga, aš nuoldu kartelę turiu dar galima panaudoti? Galima, o kam jūs ją naudosit? Aš mačiau, lipdukus kad renka. Lipdukus, tai dabar jeigu perkat už 10 eurų, gaunat lipduką, surenka 25 lipdukus, gaunat vieną didelį lipduką ir tada tuos didelius 25 surenkat. Ir pas mus kas dabar akcija kam? Pas mumis yra kačių dresavimas dabar nuotolinis. Va, kačių dresavimo nuotolinį gaunat. Kačių dresavimas. Jo, surenka tuos dresuotojas per vieną jungias kamerą, per vieną jūs jungiatės ir per vieną katę jungias irgi. O tai negaliu aš su kate prisijungti per... Ne, nu tai... Ne, neleisk. Tai dar 25 lipdukų reikia. A, tai nereikia gal tada, žinot. Nu tai kam tu mano laiką gadin? Mokės ir viskas. Gerai. Galiu? Taip ir... Nu dar ne, biškį. Pusidėk turi. Mhm, palaukit. Nu, patraukit. Pridėkit dabar. Patraukit, pridėkit. Kas yra? Nu, patrauk. Aš galiu įvydį dėti, gal tiesiog ir viskas. Net nekišk. Nekišk, nu taigi... Dabar kišinu nulim. Ekrane. Nu, galiu? Gali. Nu, va. Aš tą patį dėl. Nu, taip, tą patį, tik darė, tai kažkaip... Darė visi čia tą patį. Tą patį darė. Jūsų šitas? Ne. Čia mūsų. Gerai, ačiū labai. Geros dienos jums. Visą gerą. Visą gerą. Aguonų grūdeliai. Bet permatomai pakuotai. 3150. Jo. Tefal tos naujos keptuvės, kur atvežė vakar. 2213. 2214. 2213. Aš labai atsiprašau, vyrai, gal galite pasakyti, kur yra dušo želė? 2213 yra Tefal tie apvartikliai. Apvartikliai. Jo. Ko reikia? Kas? Dušo želė. Kokios? Žalgirio. Žalgirio dušo želė. Žalgirio yra... Einat link sulčių, tada... Pasukat į dešinę ir einat link pabaigos. Taip. Prieisi technikos skyrių, bus tokie laido įkrovikliai akumuliatoriam. Tai jum jų nereikia. Bus karšta, nes ten keptuvės. Nusisukat nugarą ir einat 10 žingsnių atgal. Kol bus šalta, atsiremsit į ledukų šaldytuvą. Dabar pakeliat galvą į saulę ir einat lygi 45 laipsnių kampu per grinai visas eilės. Jo. 10 žingsnių taip, 10 žingsnių atgal taip. Ir taip. Dabar? Susidurėt su konsultantu ir už konsultantų nugaros va čia bus želė. A čia visai ir buvo, ne? Jo. Tai pradedam. Pradedam. O gal tiesiog paimti? Ne. Eik. Laikas tiksi. Ir liko 9 minutės.
Nuo ko tavo ranka kaip tokia sakėt, juoda? Kaip sakėt, po dešinę? Nu jau atsiminkit, ponas. No. Čia mes ne naminukas, kad paskutiniam puslapiu atsakymai būtų. Davai. Ką iš čia darot? Aš sakau, kad greičiau bus, aš čia paims, jums nereikės tada paskui padėti atgal. Kas greičiau bus? Nu, nereikės, jums darbą sutaupysiu tiesiog. Tai atvažiavo dabar fūra, paletės iškraudinėjo, tai nueikit, padėkit, iškraustit. Sutaupysit laiko, sutaupysit darbą. Ar jis kaip pieną perkat, nuvažiuojat pas ūkininką, kur karves augina, užsiaugina tveršiuką, palaukit, kol bus karvė, pamelžiat tada pieną, nusivežat į cechą, kur išpilsto, surauginat pieną, gaunat kefyrą, tada atsinešat į kasą, atsiskanuojat, Ir sakot, laiką sutaupys? Ką? Atsakyk. Supratau, nebedarysiu kitą kartą, taip? Aš imsiu iš tenai. Ačiū. Kur tu eini dabar? Kur eini? Norit pasakyti, dabar galiu pasimti? Prašau. Palaukit, aš paduosiu. Va, prašau. Sutaupiau darbą. Ačiū labai. Prašau. Ačiū. Ir kitą kartą, kad žinotumėt, jeigu krauna prekė žmogus, nelyskit į akis, kas čia dėsis dabar, kad visi pradės lipti ant galvos ir rimt prekes. Supratau, ačiū, ačiū labai. Klausiu, kas bus? Atsakyk. Betvarkė bus, bus betvarkė tada. Ačiū už atsakymą. Gero valymosi. Aš žinok, dar einu, pasakysiu jam.